Sveiki, su jumis ir vėl AutoPlus naudoto automobilio apžvalga. Prieš ją pradedant, kaip visuomet, priminsiu du dalykus. Pirma, jeigu turite automobilį, kurio apžvalgos mes vis dar nesam padarę, parašykit mums į marketing@autoplus.lt ir galbūt mes atvažiuosim ir jį nufilmuosim. Ir antra, svarbiausia, paspauskit subscribe ir varpelį esantį šalia, kad žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. O dabar prie automobilio. Praeitą savaitę apžvelgiam prabangų bavarišką SUV, o šią savaitę leidžiamės ant žemės ir jums pasakojame apie miesto hatchbacką. Jo pavadinimas Hyundai i30. Automobilis turi 1,6 litro darbinio tūrio dizelinį variklį, mechaninę greičių dėžę ir žinoma priekinius varomus ratus. Per visą šio automobilio gamybos periodą nuo 2017 variklių pasirinkimai šiek tiek varijavo. Tačiau jeigu dabar norėtumėt įsigyti naujo Hyundai i30, variklių pasirinkimai būtų 3. Benzininiai 2 litro ir pusantro, o dizelinis 1,6 litro darbinio tūrio. Tiesa, kiekvienas iš jų dar galėtų būti ir hibridas, tačiau tai būtų tik tai mild hybrid. Atskirai paminėti noriu ir i30N modelį. Tai lyg Volkswagen Golf GTI atitikmuo Hyundai gamintojo modeliuose. Automobilį Hyundai i30N buvo galima įsigyti su dviem skirtingais paketais, iš kurių galingesnis turėjo net 270 arklio galių. Šiuo metu jo naujo nusipirkti negalima, tačiau laukiam atnaujinimo, kuris tikėtina turės ir automatinę greičių dėžę. Žiūrint į Hyundai i30 iš šiek tiek toliau, jis man primena Peugeot 308, bet tai nėra nuostabu, nes nemaža dalis korėjiečių automobilių primena kitų gamintojų modelius. Kaip ten bebūtų, nuo praeitos kartos pasikeitė priekinės lempos, jos tapo siauresnės ir ilgesnės, grotelės pakeitė ne tik raštą, bet ir pradangino chromo apdailą, na, o štai čia prie rūko žibintų atsirado dar ir graži LED juosta. Lyginant su praeita kartą, automobilio galas atrodo išties sportiškiau. Besilaikant madų susiaurėjo galinės lempos, atšvaitukai persikelia iš apačios štai čia, o visa buferio forma tapo kitokia. Apskritai šis modelis savo kėbulę gavo daug pasikeitimų ir manau, kad visi jie yra tik į naudą. Viduje šis automobilis man jau nebeprimena Peugeot, jis kaip tik man labiau primena Volkswagen Golf. Bet ne dėl to, kaip atrodo, o dėl to, kaip logiškai viskas yra išdėliota. Bet prie to dar prieisim. Štai čia viduryje turime dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, kuris valdomas dideliais mygtukais, valdymą perprasit greit, o be to jis jums pūs tik tai švarų orą. Po klimato kontrolę rasite USB jungtį, AUX jungtį, 2 12V jungtis, na o štai čia prie pavarų svirtės galėsite išsijungti parkavimo daviklius arba start-stop sistemą. Multimedija nors ir nėra integruota mano mėgstamiausiu būdu, turiu minį į panelę, pasiekiamai tikrai puikiai. Manau, kad vairuodamas galėčiau pasiekti tiek vienoje, tiek kitoje pusėje esančius mygtukus. Na, o joje rasite radiją, galėsite prisijungti savo telefoną ir klausyti savo mėgstamą muziką ar kalbėti su laisvų rankų įranga. Taip pat rasime navigaciją. Na, o įsimetus atbulinį bėgį, čia matysime ir galinę kamerą, kuri nerodo labai ryškiai, na, bet vis tiek padės parkuotis. Veikimas nėra labai greitas, bet jeigu niekur neskubėsite, visas funkcijas atrasite išties lengvai. Kalbant apie medžiagų kokybę, tai nuo praeito modelio žingsnis į priekį tikrai padarytas, bet, sakykime, iki Volkswagen, dar kaip iki Kinijos peškom. Pavyzdžiui, viduje galime rasti ir minkštų plastmasių, tačiau galime rasti ir tokių, kur nesunkiai galėsime barbenti. Na, o sėdynės minkštos, patogios ir, kaip įprasta, apynaujuose automobiliuose prilaikančios iš šonų posūkius. Nuo keleivio sėdynė vienintelė turi individualią funkciją. Jeigu norite sėdėti tiesiau ir išriesti savo nugarą, šone rasite dar ir pompytę, kurią galėsit papumpuoti ir čia išsipūs sėdynė. Na, o dabar dar užmeskim akį ir į dėtuvių kiekį. Tai kaip įprasta turim po vieną durise, solidaus dydžio, turim vieną tikrai nemažą dėtuvę čia, tilps įvairūs telefonai. Du padelį laikikliai per vidurį, viena dėtuvė porankyje ir, žinoma, daiktadėžė. Taip pat solidaus dydžio. Vieta gale mane maloniai nustebino. Nepaisant to, kad mano kojos jau liečiasi su sėdynė, stipriai jos įsirėmusios nėra. Nu, nuo mano galvos iki lubų telpa praktiškai visa ranka. Šviesos čia netrūksta, nes šoniniai langai dideli, o gale dar turim ir po vieną mažytį langelį abiejose pusėse. Per vidurį turim porankį su dviem puodelių laikikliai štai čia.
O už jo dar ir yra ir durelės, kurios sujungia erdvę su bagažinė. Todėl galite įsikišti ilgą krovinį, kaip sakykim, kad slidės ar kastuvas, užsidaryti bagažinę ir vežti be pašalinių garsų. Vienintelį minusą galiu skirti viduriniai sėdyniai. Čia sėdėti absoliučiai nepatogu. Mano nugara išriesta, kojas jau stipriau remiasi į sėdynę, nu, nuo mano galvos iki lubų telpa vos vienas pirštas. Bet turbūt dažnai jūs penkiese nevažinėsit, todėl iš esmės sėdėti gale bus tikrai patogu. Nuo bagažinė, turint omeny, kad tai hatchbackų segmento automobilis yra viena iš didesnių. Palyginimui, Golfo bagažinės talpa 380 litrų, šios bagažinės talpa 395 litrai. Pakėlus dugną rasite šiek tiek vietos susidėti savo daiktams, kaip ir po vieną skirelį šonuose. Štai čia rasite kabliuką savo pirkiniams ir 12 voltų jungti. Na, o jeigu reiktų vežti didesnį krovinį, sėdynės atsilenks. Ir dugnas taps visiškai lygus. Mūsų bandomam automobiliui dar net nėra 4 metų, todėl logiška, kad dažnai pasikartojančių problemų iš esmės jis neturi. Tačiau RDL servisas mums šiek tiek papasakojo, kiek yra tekę susidurti su tokiu modeliu. Po maždaug 200 tūkstančių kilometrų gali atsirasti garsas iš vairo stiprintuvo. Tokiu atveju tiesiog važiuokite į dirbtuves, kad pažiūrėtų, kame yra problema. Kai kuriuose i30 modeliuose variklyje yra grandinė. Tuose modeliuose ties maždaug 150 tūkstančių kilometrų ta grandinė gali pradėti barškėti. Tokiu atveju nieko nelaukit, važiuokit tiesiai į servisą ir jeigu lieps keist, keiskit. Taip pat RDL servisas minėjo, kad tokiam automobiliui jau yra tekę keisti sankabos diską, diskatorių ir išminamą guolį. Hyundai i30 turi pakankamai minkštą važiuoklį. Ir sakau pakankamai dėl to, kad plaukimo jausmo tikrai nebus, bet važiuojant per gulinčius policininkus ar kelio dobes, stuburas tikrai daug nekenties. Šį kartą turim mechaninę greičių dėžę, todėl apie ją, na, daug ko kalbėti turbūt nėra. Bėgiai jungiasi sklandžiai ir lengvai, visgi automobiliui dar tik tai 4 metai. Tiesa, sankaba šiek tiek jautroka, tad prie jos reiks priprasti, bet tai turbūt savaitės darbas. Matomumas išties geras, langai dideli, vidurinis veidrodėlis visiškai netrukdo vaizdui per priekinį langą, tačiau iki idealumo šiek tiek trūksta, nes galinis langas šiame modelyje yra pakankamai siauras. Jeigu būtų šiek tiek didesnis, matytųsi geriau, tačiau pykti labai negaliu. Tyliu automobilio vadinti tikrai negaliu, važiuojant didesniu greičiu jaučiasi vėjo garsas tiek sėdint priekyje, tiek gale. O jeigu dar šiek tiek pataupysit pinigų ir užsidėsit ūžiančias padangas, komforto lygis ir dar labiau suprastės. Šiuo metu važiuoju su 110 arklio galių turinčiu dizeliniu varikliu, tai gera trauka jis tikrai nepasižymi. Tačiau kuo jis pasižymi, tai yra puikios sąnaudos. Važiuodamas pakankamai agresyviai Vilniaus mieste turiu 6 litrų 100 km sąnaudos. O tai yra labai puiku. Todėl, jeigu sukate labai daug kilometrų, rekomenduoju rinktis būtent tokį variklį kaip šis, tik tai kombinuotą su automatinė greičių dėže. Vien dėl jūsų komforto ir dėl geresnio automobilio likvidumo parduodant. Hyundai i30 tikrai nėra tas automobilis, kuris gali jūs nustebinti ar sukelti wow efektą. Atvirkščiai, tai tik paprastas miesto hatchbackas, kuris sraute kartais gali tapti net nematomas. Bet tai nebūtinai yra blogai. O geriausia tai, kad net 4 metų neturinti modelį galite įsigyti už mažiau nei 10 tūkstančių eurų. Šiandien tiek, bičiuliai, jeigu patiko video, spauskit ant liukso ir susimatom kitą savaitę. Iki!